Все очень быстро бегать, сорвано одеяться, какие-то вкусы вообще там без. Ты у тебя, блядь, газ, ты оффроуда, ты лавы, ты для ты не бекеля возьмешь, не? Дорету. Ну, гали медиа, откуда ты все? Ну, работа. Dabar bėgsiu. Ar jo lauksiu. Tu prie, tu prie. Aš iki barako bandau bėgti. Ar tu po dešinį, kodėl ne? Ten benzą pipsi ar te? Bent jau apie visą barabą sureikrinti. Čia pilna zomba prie. Lėktos trūkos nesimato nieko, toliumų barabą nesimato. Tu šovi, Justai? Jo, jo. Kur yra, kad nepistų nafų mūsų mašinus? Nieko nėra. Palaukit. Sudaužėjau. Ne, blėt, nieks to pasačiuko nepatikrino. Gal kas nors yra. Nieko nėra, aš patikrinu. Tam tas buvo gėla. Žinai puikiai, kad tai jums pasitikėti negalima, tai ypatikti. Bet taip įtikinama, labai kalbė. Bet tai štai gal advokatas koks būk, ar kažkas tai? Iš kur žinai? Būsi advokatas? Jo. Tai greitai, kurvai, bazaras tavo. Labai įtikinama, kalbė. Praverčia, kodrins mėginis. Nu. Tiesi per oro uostą varysi. Ja, kirtim net kampą. Aš įkai kodai tu, kad jis pradėjai. Ir tenais kažkur vakar buvo prieš taitį. Revolverį piškino. Gerai, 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 gerai. Kur jūs matėt jį? Prieš taitį saugiai. Tai jis į mūsų šaudė, ar ne? Ne, zaugus. Bet tikrai šaudė. Jūs matės.
Greit. Kiek iki starės soboro metro? Ахрен, знай. А ты если... What the fuck, нахуй? Кур мы сейчас? Бей, ты кинул, ты кинул. А ты, мы еще не стали соборы? Я еще прилопатину, бля. Пеньки, чем ты, как все? Зомби смотрел, кур жмогус. Yra autobusas. Kur autobusas yra? Mieste, kur čia, bet... Yra ten autobusas, kas tori, man reikis. Kaip gerai žiūri. Bet suvarytas, man reikis. A, jo. Blėtas zombis matau, bet žmogaus ne. Bet jie neagrina, nieks neagrina, kas zombiai. Gal jis ilgautina, blėt? Ne. Зомби динки. Матео. Кур юда? И пастата на я. Кога что у вас? Казино. Паста скажи. Добр на я приявлять. Казино с переинфраведа жюро. Lenda. Vėl blė. Kurva, kas tokį kulinos. Kas? Širma tokį. Ten dviese, su S50, kada čia vien bėga į kalną. A, matot? Šaudo. Tu jį? Jo. Į tą, kur ta S50 bėga į kalną? Jo. Niekas kitas nematės? Nematės. Aš mačiau, kai jis bėga, bet man jisai už medžių stojo. Eik, tu mes, račiai. Koks atstumas? 400 metrų. Nieko, žinau, nesimas. Gali paaišyti, kad nuėjo ar dar kurios? Vėl, žinau, kažkur įlindė. Jį kažkur mašina turi būti tikrai. Matau. Kur matai? Sėdi. Kur buvo? Kieme, kur čia prie žalio namuko tokio. Aš vakar su čia važinėjau, su ištučiuvu. Žiūrėjai tavo pusę, kur čia. Įsilogino vienas, ar dingo? Kur čia? Yra. Pastatas West North, kur čia, žalias pastatas, turi kiemuką, kieme turi būti lavonas, antras aukštas yra balti tie, kur čia, balkonas baltas, baltais mediniais, sakys, stulpelis, kad čia išdėtas, apačioj guli lavonas. Kas palūtinsit? Bėgau, žiūrėdė. Ką daryt, gal įsilogint, gal davažiuotume? Tai jeigu žinai, kur esi. Ir jeigu palauktum biškį. Kaip įsilogint? Alt F4 arba... Alt F4. Zombiai pripatėjo vaikštą. Alt ir koks?
Alt F4 žaidimą, nu 2-5 svartai viską. Tik žino, kur tu esi, bet kitaip tai nerasim. You are the fact that you need to use player because you are bad in this game, so learn to play yourself. Ai, tu para ti. Kiek tu dar? O jai, 107. Jo, jo. Link tai zombi bėga. Smašnui buvo netai dingstenai. Jeigu mašinas sprogsta. Jo. Tai iš avinių paimt tam iPod'ui. iPod'ui tau reikia 107? Ne. Man reikia. Jeigu likčiau gyvas. Tau tai viską reikia tada. Ten viską, bet traktorių prikišė nebelegotinis, kurva. Ne, traktorius jau bus progės, kurva. Ne, patikau, be šovinių. Greitai mašiną šokit, zombie atsivėja. Pavyruosi? Jei. Užknis vėl, blė, pamečiau, kur jam palikai. Šiam 3. Kokia tai gyvam papildomu, kada savo yra viskas? Parašiai, kad papildomi bėgtų saugiausiai, jau čia būtų iš to elektro išsigauti. Jo. Tai jūs rašykit, gal. Turime šių žvairą dar tiesi prasmė. Tai? Visi? Neištį gaiduką nuspausti. O, nušau, sefės. Gizu. Šepą paėmė vėl. Jo, jis susikamo, dar vienas iš kurį yra su Gilman, regis, jis gerai pačiau. Tai bus tas... Blekonas išsilokino.